Sveiki, draugai, muzikos mylėtojai. Padarykime šiokią tokią apžvalgą po ilgos pertraukos, kadangi buvo vasara. Taigi pradėkime. Nupirkau tokią kolonėlę bliutūfinę iš turgaus. Ją planuoju panaudoti vonioje. Dizainas toksai gan įdomus, bet jinai turi vieną problemėlę, kadangi šitą kolonėlę mokėjau tik 5 eurus. Tai kažkodėl grojant ant didesnio garso girdisi plerpimas, garsas nešvarus. Tai eisime, išardysime, pažiūrėsime, kas viduje, kokie defektai, ką galime pataisyti ar negalime pataisyti. Taigi pradedam ardyti. Tai pradėsime ardyti. Šešiakampiai, turiu tokį komplektėlį ardymui. Manau, turėtų kažkas iš šitų tikti. Taip atrodo, 7,4 volto baterija 2200 mAh ir štai garsakalbiai. Na, muzikos mylėtojai nepatikės, atradau gedimą. Taigi gedimas yra, kaip matote, šitas laidelis, kuris eina prie fijų. Jis yra įtrūkęs ir yra blogas kontaktas, judant garsakalbiui. Praranda kontaktą ir dėl to gaunasi iškraipimai. Taigi sprendimas yra labai paprastas, eisime, nukirpsime šį laidelį ir bandysime jį suremontuoti, surinksime kolonėlę ir eisime išbandyti. Tai einam remontuoti. Na, toliau remontuojam. Pasirašiau laidelį nuo nereikalingo garsakalbio. Bandysime jį prilituoti. Padengime ciną. Gydime toliu. Apučiam. Kaip ir baigta. Einam išbandydam. Mes sulitavom laidelius. Dabar prasibandom, ar nebeplerpė. Muzika be autorinių teisių iš YouTube'o. Groja švariai. Matai, tokia bėda gali būti maža. Pabaigai dar reikėtų susirasti lako, turiu lakovą, jeigu nebus sukėtėjęs. Ir šiek tiek palakuoti. Na va, rinkti baigiau, proceso viso nefilmavau. Tai dabar einam išbandyti. Kolonėlė surinkta pilnai. Uždėkim biškį gazų. Matote, gruoja be jokių pašalinių garsų, kaip nauja. Gerai, kad buvo toks smulkus gedimas. Taigi, ačiū uždėmesi, kam patiko video, prašau prenumeruokit mano kanalą, susitiksime kitose video.